Tęsime laidą Nauja diena, joje prisimename 1991 sausio įvykius, tą Lietuvos istorijos laikotarpį ir dabar kalbamės su tuomečiu Lietuvos Respublikos generaliniu prokuroru Artūru Paulausku. Pane Paulauskai, gerą dieną. Sveiki. Pradėkime nuo to, kad tuo metu buvo dvi prokuratūros. Kaip ta situacija atrodė? Kovo 22. Ta diena, kaip ir prokuratūros gimimo diena, buvo okupuota prokuratūra, atvežtas iš Maskvos Petrauskas, lietuvis, Antanas Petrauskas, pastatytas tos TSRS prokuratūros priekyje. Nu, mūsų prokurorai apsisprendė būti lietuviais su Lietuva. Ir man teko garbė būti pirmuoju generaliniu prokuroru ir kurti naują prokuratūrą nepriklausomos Lietuvos su tais prokurorais, kurių buvo beveik 99%, kurie nenuėjo su Maskva, nenuėjo su tais, reiškia, atvežtais, atskalūnais, jų buvo visai nedaug, jeigu lygint, sakysim, su Latvija ar Estija, tai čia buvo iš vis minimalų skaičiai. Tai buvo tokia situacija, kad okupuota prokuratūra, pirmam aukšte įrengtos buvo kareivinės, kur su ginklais, su automatais, kulkosvaidžiais, miegojo, nakvojo kariškiai. Ir mums tie, kurie dirbo dar, reiškia, iki 90-tų, leido įeiti pastatą. Man, kadangi aš jau paskirtas naujos valdžios aukščiausios tarybos, buvo uždarytos durys. Nu ir teko organizuoti darbą, tiesiog būnant jau už sienų šitos prokuratūros. Taip kad dvi prokuratūros šita nieko faktiškai neveikė, nes visos teisės traukos institucijos ir teismai buvo pareiškę, kad nepripažįsta jų čia jurisdikcijos. Ir jie visokių būdų trukdė mums dirbti. Visaip stengiasi trukdyti. Kokiais būdais? Nu, sakysim, kėlė man baudžiamas bylas, jeigu aš ten kažką pasakau, reiškia, arba kažką padarau. Toliau, reiškia, mūsų darbuotojams neleido, sakysim, naktį ateiti į pastatą, pasimti filmavimo kameras, kitus įrodymus fiksuojančius dokumentus ir prietaisus ir techniką. Reikėjo į namus neštis, taip pat neleido. Tai čia papasakosiu, žmonės užlipdavo ant stogo gretimo pastato, pereidavo ant mūsų pastato stogo ir nusileisdavo ir ten palikdavo atvirą langą ir per šeštąją aukštą per langą įlipdavo ir paimdavo tą techniką. Ir su ją vykdavo įvykio vietą ir fiksuodavo tuos nusikaltimus. Taip kad viską, ką galėjo, trukdė. Po to beje mes iškėlėm baudžiamas bylas. Ir buvo nuteistas, Petrauskas tiesa pabėgo po Rugpjūčio pučio į Maskvą ir ten pasiliko, o iš Maskvos mes parsivežėm tokį Krempovskį, jo pavaduotoją, kurį čia teisėm. Kada ir kodėl buvo nustota jau trukdyti? Po Rugpjūčio pučio, kai Maskvoje visiškai galutinai žlugo, TSRS, nu, dar TSRS kiek tai pravegetavo, kiek tai mėnesių, bet iš esmės tai po pučio šitie prokurorai, kurie vaidino prokuratūrą ir ten, reiškia, trukdė, tiesiog Rugpjūčio 22 susikrovė savo mantą ir per Rygą visi evokavosi į Maskvą. Sausio 13, būnant Teisėsaugos institucijos vadovu, kaip ją prisimenat? Nu, mums buvo aišku, kad bus kažkokie įvykiai. Jie jau prasidėjo nuo sausio 8, spaudos rūmai, aukščiausioji taryba, pastatų užėmimai ir technikos važinėjimai. Bet to mes turėjom kitus duomenis, kad tikrai ta naktis gali būti nerami. Tai prokuratūrai budėjo grupė prokurorų, vėliau jie ir pirmus pradėjo darbus daryti, jau fiksuojant nusikaltimą. Ir kai tik prasidėjo prie bokšto tie įvykiai ir prasidėjo į ligoninės vežimas sužeistų, sužalotų, į morgą buvo atvežti pirmieji žuvę
gynėjai, viskas įsijungė, mes jau pakėlėm visą prokuratūrą, kreipėmės į visus dalyvavusius gynyboje žmonės, kurie grįžo į savo rajonus, kad jie kreiptųsi į prokuratūrą, būtų fiksuojami sužalojimai, kad būtų ekspertai pakviesti, kad apžiūrėtų, kad viską galėtų dokumentuoti, kad būtų apklausti, kurioje vietoje, kada gavo sužalojimus. Nes buvo, pirmiausia, buvo labai daug sužalotų, buvo trūkę ausų būgneliai, kadangi jie stovėjo prie bokšto, o tankai tiesiog šaudė virš jų galvų ir šaudė į juos. Tai daugiausiai žmonių buvo trūkusiais šitais ausų būgneliais. Nu ir buvo įvairūs kiti sužalojimai, kurie jau buvo fiksuoti. Tie, kurie gavo sunkesnius sužalojimus, jie gulėjo ligoninėje, gydėsi, tai tas irgi buvo fiksuoti. Nu, kitaip sakant, ta byla ne sausio 13-osios naktį prasidėjo, kaip sakiau, jinai prasidėjo anksčiau. Mes ją paskiau skaldėme, tos pačios prokuratūros užėmimas buvo byla. Buvo įvairiausių pastatų užėmimai, buvo atskiros bylos, paskiau jos buvo kai kurios sujungtos į vieną. Ta byla prasidėjo, nu, sakysim, didesnį apėmė laikotarpį negu ta viena naktis. Ir jinai vis tiek buvo pradžioj kvalifikuota kaip reiškia, bandymas įvykdyti valstybės perversmą. Tai kur ta byla nuėjo, kaip tą vertinat, koks tolesnis kelias buvo? Tai 96 metais buvo bandymas atiduoti jau tą didžiąją bylą sausio 13-osios į teismą. Aš dar pasirašiau kaltinimą išvadą ir buvo perduota. Bet buvo, reiškia, už akių didžioji dauguma perduotų teisti. Nu, suprantama, Jazovas, ten Kričkovas, visi kiti, tie aukščiausi žinybų vadovai karinių, jie nebendravo. Tiesa, mes turėjom galimybę juos apklausti, kai jie po pučio buvo suimti ir Maskvos kalėjime mums leido tuo metu buvę prokurorai, Rusijos prokurorai, su jais susitikti ir padaryti apklausos. Jos buvo filmuotos, beje, gal Kričkovas tik vienintelis atsisakė duoti parodymus, o visi kiti davė tos parodymus, jie yra byloj. Ir ta byla praktiškai užsisuko ir ta byla buvo tyriama, bet dar pradžioj Rusijos prokurorai buvo pakankamai tokie draugiški ir kolegiški, vykdė mūsų atskirus pavedimus, bet labai greitai mes pajutom tokį šaltuką, kad mūsų tie teisiniai pavedimai arba prašymai teisinės pagalbos ignoruojami. Kuriuo metu tas lūžis vyksta? Tas lūžis įvyko, nu, kur tai apie 90, turbūt kokius antrus, gal jau apie trečius. Tai, bet mes vis tiek perdavėm tą didelę grupę už akių ir teismas atskyrė tuos, kuriuos buvom perdavę, ten Burokevičių, Jermalavičių ir ten kitus, beje, 5 ar 6, juos paėmė teisti, o kurie buvo, reiškia, perduoti teisti už akių, juos atskyrė ir grąžino visą bylą prokuratūrai. Ir pasakė, kad nėra sutvarkyta teisinė bazė, nu, kitaip sakant, teisinė, reiškia, aplinka yra, nesuteikia galimybės teismui teisti už akių. Ir gana ilgai aukščiausiam Seime, vienam, kitam, kol buvo paskiau sutvarkyti tie įstatymai, ir tada ta byla grįžo antrą kartą. Jau irgi teisti už akių tos žmonės, bet jau sutvarkius baudžiamąjį procesą, netgi buvo perkvalifikuoti jų veiksmai į kitus nusikaltimus, taip antrą kartą ta byla pateko į teismą. O jau prieš tai Burokevičius buvo nuteistas ir jo nuosprendis buvo patikrintas ir Strasbūre, ir tarptautiniuose, reiškia, kituose teismuose, institucijose, ir buvo pripažinta, kad jų nuosprendis yra teisingas ir teisėtas. Jeigu kalbėtume apie tos dienos, to laikotarpio reikšmę, kas pasikeitė po sausio 13-osios? Lietuvoje, žmonių, visuomeniai. Plačiaja prasme. Nu, visų pirma, su tokiu, sakysim, žiaurumu, su tokiu smurtu, nu, buvo susidurta pirmą kartą. Aišku, po to dar buvo Medininkai, bet čia reiškia, kad šaudoti žmonės,
kad būtų panaudoti tankai prie žmonės, civilius. Iš kitos pusės turbūt žmonės pajuto, kad visgi jie yra jėga. Jeigu jie aptvėrė ir susikibo rankomis ir nedryso pulti aukščiausios tarybos, nu, galim sakyti, kad galbūt jie gavo kažkokius nurodymus, bet iš esmės tai buvo mūsų gynėjų nuopelnas, kad buvo atsisakyta pulti aukščiausiąją tarybą. Tai žmonės dar kart patikėjo, kad jie gali, kad jie yra jėga ir kad teisingumas yra jų pusėje. Tai aš manau, kad iš vienos pusės mes minim kaip skausmingą datą, kur žuvę, kur sužaloti žmonės, kur panaudotas smurtas, beprasmės, visiškai beprasmės. Ir iš kitos pusės tai yra, nu, aš pasakyčiau, tokia mūsų ir pergalės diena. Kaina visgi buvo aukšta ir ta pergalė buvo iškovota. Tai mano nuomonė, kad įgavo tokio tvirtumo visuomenė, toks atsirado stuburas, kad visgi mes laimėsim. Aišku, dar buvo kelias 8 mėnesiai ir tas pučas, reiškia, dar taip viską pagreitino. Bet jau ėjo į tą pusę. Aišku, dar blokadą prisiminkim. Buvo daug visokių dalykų. Bet jau atsirado tas tvirtumas, kad mes galim nugalėti. Kągi, ačiū labai už pokalbį ir prisiminimus. Laidoje Nauja diena šiandien tiek. Tik paminėsiu, kad šiandien per sausio 13-osios minėjimą prie Seimo susirinko ir valdžios sprendimais nepatenkintų mitinguotojų minė. Buvo nušvilptos premjerė ir Seimo pirmininkė. Prezidentas Gitanas Nausėda pasitiktas kuklokais plojimais, bet jau ne masiniu švilpimu. Ir kai kurie protestuotojai nesiskirsto dar ir iki dabar nuo Seimo. Tiek laidoje Nauja diena šiandien. Pasimatysime jau rytoj 13 valandą. Sekite įvykius per Lietuvos ryto televiziją.